Gal iš tikrųjų, žinai, laidukas, nu... Šiaip turim ten vietą, tai kelis turim tokius vainamus, o iš principo tai jo, visą gamą. Tai mes dažniausiai matyti visuom. Viskas gal ir įmanoma, tik tai tada reikia vidinės skylės diametro, nu išorė tai 1.85, tai gerai, bet dar vidinės skylės skylės ir jūs. Irgi variantas. Gyvenimo žmogui reikia.
Tai visa tai
Zdaj pa svojite zeler, ne? Come.